Čia žinių radijas. Atviras pokalbis. Sveiki, čia žinių radijas, eteryje atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Darbo ir šeimos gyvenimo pusiausvyra yra labai svarbi išlaikant asmeninę gerovę ir psichinę mentalinę sveikatą, kuri apima įvairius aspektus tokius kaip emocinė, psichologinė ir socialinė gerovė. Valstybės ir ne tik kai kurie darbdaviai bando kurti pagalbos priemonės dirbančiam šeimom. Tačiau beveik visos jos Lietuvoje orientuotos ne į šeimos gerovę, o daugiau skirtos sugražinti ar išlaikyti tėvus darbo rinkoje, dėl ko jie jaučiasi dar labiau išnaudojami. Juk atidirbus darbe, namų rūpešiai patys neišsisprendžia. ES politikoje vis aktyviau yra diskutuojama apie nepakeliamą neatlygintino darbo krūvį šeimoje, kai yra vaikų ar priežiūros reikalingų negalę turinčių senyvo amžiaus šeimos narių. Vis aktyviau ieškoma lyčių lygybę šeimose didinančių sprendimų. Kaip suvaldyti darbo, šeimos, gyvenimo pusiausvyros ir mentalinės sveikatos sankirtą? Ko reikia dirbančiam šeimoms, kad kylantys iššūkiai būtų pakeliami ir suvaldomi. Apie tai šiandien ir kalbėsimės. Ir šiandien čia pas mūsų studiją aktyvimo mūsų sambūrio atstovė Rasa Žemaitė, žmogiškųjų išteklių vadovė, įdarbinimo partneris Retiva Lietuva Sandra Norvilienė ir įvairovės chartijos vadovė Rugilė Trumpytė. Labą dieną, ponios. Labą dieną. Tai, Rasa, gal pradėkime nuo jūsų. Iš tikrųjų, dirbanti šeima, o dirba Lietuvoje turbūt didžioji dalis šeimų. Aišku, svarbu mūsų ekonomikai, mūsų apskritai gerovai, bet vis dėlto turbūt negalima vien tik tai manyti, kad dirbanti šeima neturi kažkokių tai kitokių pamąstymų, kaip tik tai darbas, darbas ir darbas. Ir tai vat, ar mes kažkaip pažengę esam jau derindami šeimos santykius, darbo santykius ir apskritai savo gyvenimą? Kaip pačiai atrodo? Na tai šiandieną mes švenčiam labai gražią šventę. Aktyvių mamų sambūrių yra 15 metų ir net pasitikrinau datą, nepatikėjau pati, kad tiek laiko jau veikiame. Ir iš tiesų tai mūsų asociacija visą laiką buvo orientuota ypatingai į dirbančių šeimų atstovavimą, į dirbančių šeimų interesų atstovavimą. Mes visą laiką labai stengiamės įpūsti dėmesį visose politikos lygmenyse į tai, jog dirbančios šeimos turi labai specifinių poreikių, jog tai yra labai sudėti, šeimos ir darbo derinimas yra labai labai sudėtingas, labai kompleksinis, labai daug sankirtų įvairių turintis reiškinys, na ir iš tikrųjų tikrai darėme daugiausiai, maks ką galėjome, aišku, visa mūsų veikla vyksta savanoriškais pagrindais, tai labai apmaudu, kad kol kas dėmesio per daug politikoje ir įvairiose finansavimo struktūrose nesulaukiama šeimos ir darbo derinimo iniciatyva, arba jeigu sulaukiama, tai tas finansavimas yra dažniausiai nukreipiamas į žmogaus sugražinimą į darbo rinką. Iš principo tai yra aišku gerai, nes šeimoms reikia darbo, bet darbo mes nei savirealizuosimės, nei šeimas išlaikysime, nei kažkaip socialiniais laipteliais judėsime į vieną ar į kitą pusę. Žodžiu, tikrai, na, ta situacija be darbo ne kažką, bet tas akcentas, pagrindinis akcentas į žmogaus gražinimą arba įtraukti į darbo rinką, jis yra ryškiai per riebus Lietuvoje. Duomenys rodo, kad Lietuvoje moteris yra labiausiai išsilavinusios, labiausiai daugiausiai dirbančios, moterų nedarbas yra ženkliai mažesnis negu vyrų. Kita vertus, nešame tikrai labai didelę to neatlygintino darbo namuose naštą ir rezultate vis tik tai visos beveik priemonės orientuotos į šeimos į darbo derinimą, jos visos yra nukreipiamos tam, kad sugražinti moterį į darbo rinką arba įtraukti moterį į darbo rinką. Tai viena vertus praktinė situacija yra vienokia, kita vertus tos visos politinės, tie visi politiniai sprendimai arba įvairiausios iniciatyvos, jos visos tarsi kalba apie kažkokią kitą teoretinį modelį, kuris Lietuvoje kaip ir iš principo nelabai yra toksai. Ir tie duomenys, na, iš tikrųjų galbūt tam tikrais momentais šeimos gyvenimo, jie taip įvyksta, bet jie vyksta tik tais momentais. Po to visą kitą laiką visą tai veikia kitaip. Tai iš tiesų per šitą laikotarpį yra labai daug nuveikta. Pradžioje, kai startavome, iš principo
šeimos ir darbo derinimo klausimai rūpėjo tik tai pavieniams profesinėms sąjungoms ir tik tai tiek, kad reikėjo atstovavimo jų nariams. Dabargi turime tikrai pakankamai stiprų dėmesį socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, nes na, yra jau šeimos ir darbo polapis svetainėje, labai informatyvus, beje, rekomenduoju pasivartyti. Yra tam tikros iniciatyvos, vyksta europinių direktyvų įgyvendinimas. Teoriškai lyg ir judame tikrai pakankamai sparčiai ir lyg ir gera linkme. Praktiškai šeimos vis dar susiduria su tais pačiais iššūkiais. Vis dar yra labai didelė galimybių atskirtis. Vis dar, jeigu papuola į tam tikrą sudėtingą situaciją, šeima būna tiek užsisukusi tame rate, kad greičiausiai nebeturi net jėgų ieškoti pagalbos. O jeigu šeima ir dirbanti šeima, susidubliuoja tie du santykiai, jeigu šeimoje yra slaugomas arba prižiūrimas žmogus, vaikas arba senolis, iš principo tų galimybių ieškoti pagalbos dar labiau sumažėja. Ir vadinasi, na, iš to tinklo, tos pagalbos tinklo arba to dėmesio tinklo, būtent dirbančios šeimos ir iškrenta. Nors, kaip pats jūs ir minėjote, iš tikrųjų, juk dirbančios šeimos sudaro turbūt didžiausią visuomenės grupę Lietuvoje. Tai to dėmesio tarsi ir yra, bet labai norėtųsi daugiau diskusijų ir daugiau praktinių sprendimų paieškų, kad tikrai pataikytume ten, kur reikia ir darytume tą, ko iš tikrųjų reikia dirbančiam šeimom. Sandra, kokių diskusijų reikia iš tikrųjų apie kalbant apie tai, kad dar galėtų būti lankstesnė turbūt tvarka, kaip reaguoja darbdaviai, ar ne, nėra taip, kad na, iš tikrųjų anksčiau būdavo viskas darbdavių rankose ir nuo jų viskas priklausydavo, dabar yra darbuotojų trūkumas ir darbuotojas dabar karalius yra, ir jisai sako, aš dirbsiu taip, kaip noriu, nepatinka, neįsiu dirbti, darbdavys priverstas yra taikytis ir tam tikra prasme darbuotojai diktuoja sąlygas, tada svarstyklės nusvyra į kitą pusę ir vėl kažkas lieka nepatenkintas tada. Tikrai taip. Jeigu žiūrėti iš, gal netgi reiktų svarstyti ir kalbėti apie požiūrį į darbą iš trijų pusių. Iš tos šeimos, kuri nori įsidarbinti, grįžti į darbo rinką ir kuri yra aplinkoj labai tokioj įtemptoj, netgi sakyčiau, psichologinė prasme, nes nu, tu save atiduodi šeimai, galbūt tėvam, sakykim, neįgaliam ir tu turi tą įtemptą jau situaciją ir dar nori, sakykim, grįžti į darbo rinką, nori įsidarbinti ir čia vėl toks psichologinis dar gali būti momentas, kad aš ateinu Nu, gal po kažkurio netgi laiko grįžtu į darbą ir mano jau žinios ir tas profesinis, sakykim, lygis yra šiek tiek žemesnis, nes kažkokį laikotarpį praleidau su šeima. Tai čia papildomas toks iššūkis darbuotojui, jeigu žiūrėti galimam darbuotojui, jeigu žiūrėti toliau vat, tą lankstumo darbo grafiko, kuris irgi galbūt palengvintų jam grįžti į darbą, jeigu galėtų laisviau darbuotojas rinktis tą darbo grafiką. Nes šiai dienai situacija su nuotoliniu darbu yra gal lengvesnė, nu, sakykim, to aukštesnės kategorijos žmonėm, vadybininkam, vadovam, kurie gali dirbti nuotoliniu būdu, bet, sakykim, kepėjų, vyrėjui, valytojui, tai nu niekaip negalėsi nuotoliniu dirbti, tai kalbėčiau apie vat, tą lankstesnį darbo grafiką. O kas čia galėtų būti lankščiau? Nu, vat mes įsivaizduojam kokį nors, nežinau, žmogų dirbantį, kaip jūs sakote, mažesnė kvalifikuota darba ten ir kuris turi fiziškai būti darbę. Ką taip. Čia jam gali, ypač koks nors kelių tiesėjas, kur ten naktimis reikia asfaltą lėti. Taip, bet daryti? Jeigu žiūrėkim, mes žiūrėtumėm iš darbdavio pusės, ne, jam reikia, kad, sakykim, 12 valandų darbo jos būtų, nu, dirbtų žmogus, tiesiog, ne, atliktų tą savo funkciją. Tai kodėl aš negaliu priimti, pavyzdžiui, 3 žmonės į tą darbo grafiką, ne, sudėlioti. Yra 3 žmonės norintis dirbti po 4 valandas. Kodėl aš tokio negaliu sprendimo priimti? Aišku, čia iššūkis yra šiek tiek didesnis, nes reikia, sakykim, to kito darbuotojo iškeitimo laiku, ane, persiduoti darbus, ane, labai nu, sudėlioti tą procesą, labai aišku, kad iš vieno darbo grafiko sklandžiai pereitų darbai kitam žmogui, bet čia gal, sakyčiau, tik vienintelis iššūkis, kuris gal yra nepatogus, nes reikia šitoje vietoje padirbėti. Ypatingai, jeigu sakykime, yra kažkoks tai
informacijos, ne, perdavimas tos pamainos, tai vat irgi reikia labai sudėlioti, ką, kokia informacija turi būti perduota, kad sklandžiai vyktų darbai. Tai va čia gal didesnį iššūkį, bet tiesiog sprendimo neieškoma šitoje vietoje. Neieškoma dėl to, kad tiesiog nenorima ieškoti, ar yra kokios nors, kas nors draudžia taip daryti? Ne, draudimo nėra, tai čia tikrai yra leidžiama tai daryti, gal tiesiog yra toksai didesnis darbdavio iššūkis, ar nepatogumas, netgi sakyčiau, ne, kad kodėl aš negaliu turėti vieno darbuotojo 12 valandų ir man jo rūpintis nereikia, jokios informacijos perdavimo ar panašiai, kai vat, čia toks būtų iššūkis dėl sakykime, kelių darbuotojų, kurie dirbtų nustatytomis valandomis. Įdomu. Rugilė, ką jūs galvojat, kokia čia įvairovė, kokios čia chartijos įvairovė? Mes kaip chartija daug dirbame su darbdaviais, tai vat, kaip keičiasi organizacijų praktikos. Labai vat, norėtųsi kažkaip užakcentuoti, kokios svarbos tai yra klausimas. Jeigu mes žiūrėtumėm per pastarosius kelis metus į tyrimus, kurie vyko skirtingos Europos Sąjungos valstybėse, matome, kad darbo ir asmeninio gyvenimo balansas yra tarp top 3, kartais tarp top 5 dalykų, kurios mini žmonės, kai jie ieškosi darbo, kas jiems yra svarbu. Visą laiką tai buvo darbo užmokestis, pavyzdžiui, ir jisai išlieka kaip kertinis, bet... O jeigu geras darbo užmokestis yra, tada rūpi balansas? Ir vis vien yra darbo ir asmeninio gyvenimo balansas, nes jisai, mes žinome, kad darbo užmokestis motyvuoja kažkiek laiko, jis yra labai svarbus, bet vėliau ta motyvacija išnyksta. Ir kai kurie netgi darbdaviai kartais kelia darbo užmokestį šiek tiek nutolstant nuo temos, bet kelia darbo užmokestį dažniau, bet po truputį, nes motyvavimo mechanizmas išlieka ilgiau. Bet žiūrint tiesiog į žmonių, vat ko jie ieško, tai darbo ir asmeninio gyvenimo balansas yra prie darbo uždarbio ir ateinant naujiems žmonėms į darbo rinką, jaunesniai kartai atsiranda labai didelis prasmės mechanizmas, kad žmogus ieško, kodėl aš dirbu tą darbą, kokia yra to prasmė, ką mes sukūrėme valstybėje arba apskritai darbovietėje, kaip aš galiu save motyvuoti prasmės atžvilgiu. Tai tarp tų top 3 priežasčių ir kai mums trūksta darbuotojų, kaip jūs sakėte, tai darbdaviai yra visiškai suinteresuoti ieškotis mechanizmų, bet, nu, vat, kaip tą balansą sukurti. Bet jeigu žiūrėtumėm į praktiką, Lietuvoje kas penktas žmogus, kuris turi kažkokių šeiminio atsakomybę, ar turi vaikų, ar globoja, ypač jeigu turi su negale, kas jau buvo paminėta. Tai tik kas penktas apskritai yra patenkintas sąlygomis darbo ir gyvenimo balanso atžvilgiu, kurias jisai turi. Ir jeigu tik kas penktas yra patenkintas, tai natūralu, kad žmonės ieškos kitų kelių. O nepatenkinti dėl na, suprantama, kad nepatenkinti dėl ko, bet kodėl nepavyksta suvokti, sakykime, nu, visiems socialiniams partneriams, aš turiu omeny ir darbuotojams, ir darbdaviams, kad na, lankstumas yra visiems gerai turbūt, ar yra vis dėlto kažkam blogai tas lankstumas? Šiaip tikrai turėtų būti, kad visiems gerai, nes nuo to priklauso, kiek žmogus norės pas tave dirbti, kiek taip, ilgai turėsi. Kaip jisai jausis, jeigu, ar jis irzlus bus, nepatenkintas, taip, piktas ten. Didelė kaita, tu vėl turėsi investuoti paieškas, vėl investuoti laiko, kad jį užsiaugintum. Tai atrodytų, kad tikrai nauda yra abipusė, bet jeigu žiūrim į praktinę, vat kaip įgyventina šitai, atsiranda tikrai daugiau pavyzdžių, ypač tarp didžiųjų darbdavių Vilniuje. Tai galima tiesiog vardinti 10 plus ir vis daugiau. Bet jeigu reprezentatyviai paimtumėm Lietuvą, tai situacija yra prasta. Atrodo, kad negirdi darbdaviai, kad jų darbuotojai jaučiasi blogai. Pavyzdžiui, kai mes žiūrėjome pernai, vat, atlikome reprezentatyvę dirbančių žmonių, kurie per pastaruosius 5 metus susilaukė vaikų apklausą, pamatėm, kad kas trečias jų išėjo iš darbo, nebegrįžo į tą pačią darbovietę. Tai visiškai koreliuoja su darbdavių vat, tai pavienių duomenimis, kad jie praranda apie trečdalį išėjusių į vaiko priežiūrą. Ir jie negrįžo dėl to, kad darbdavys buvo nelankstus ir visiškai ignoravo faktą, kad tu esi jau tėvas, tavo yra pasikeitę prioritetai, tu kitaip žiūri į gyvenimą ir į darbovietę. Tai yra tokia tylos ir ignoravimo siena ir žmonės, kai tai pastebi, jaučiasi jau nebereikalingi, kad jie kažkaip kaip mašina toliau dirbs ir pradeda ieškotis kitų galimybių ir galiausiai išeina į kitą darbovietę. Aš, aišku, padarom pertrauką, neprašysiu apibūdinti darbdavių, kurie na, iš tikrųjų nemato tokių paprastų dalykų, kad kažkas išėjo iš tėvystės. Čia turbūt yra, nu, nežinau, nebukumo ir tokio netoliaregiškumo dalykas, kad maždaug nu, čia eilė nelaukia, nieko neatsitiks, pakeisim kitų. Toks labai paprastas požiūris į žmogų dar, o laikai jau smarkiai pasikeitė. Gerai, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim.
Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį. Šiandien kalbamės apie dirbančias šeimas, kaip subalansuoti asmeninius darbus, asmeninius santykius, šeimą ir darbą. Ar supranta darbdaviai, kad iš tikrųjų daug žmonių vis dėlto kaip prioritetą laiko galimybę būti su šeima, auginti vaikus ir darbas yra ne visą laiką pirmoje vietoje, bet aišku, tai ir svarbu ir mūsų ekonomikai darbas ir taip toliau. Tai kad visiems būtų gerai, kaip čia reikėtų padaryti, apie tai šiandien šnekamės. Aktyvių mamų sambūrio atstovė Rasa Žemaitė, Sandra Norvilinė, žmogiškų išteklių vadovė, darbinimo partneris Retiva Lietuva ir įvairovės chartijos vadovė Rugilė Trumpytė šiandien mūsų pašnekovės. Tai Rasa, iš tikrųjų, prieš pertrauką ir Sandra, ir Rugilė taip minėjo, kad vis dėlto ne visą laiką darbdaviai supranta, ko nori darbuotojas, ir tai nėra labai gerai, bet na, iš kitos pusės, aišku, galima suprasti darbdavius turbūt, nes darbuotojas irgi ne pas mus ne auksinis yra, kuris ir gali ir neteiti darbą sauliaisti, ypač toks jaunimas auga dabar, kuris ateina į, arba net neteina į darbo pokalbius, gali įvairiai ignoruoti nurodymus vadovo, gali manyti, kad iš tikrųjų jisai yra visatos centras, ir čia vėlgi turbūt nėra paprasta, disciplina darbe labai svarbus momentas yra iš kitos pusės, ne vien tik tai. Tai vat, kaip tą pasvert? Na, aš tai galvoju, kad tai yra dvišaliai interesai, akivaizdžiai, kurie, jeigu labai gerai yra suderinami, tai jie turėtų būti, kaip Rugilė ir minėjo, abiem pusėm naudingi. Ir tyrimai rodo, kad tarsi ir viena pusė supranta, ir kita pusė supranta. Ir na, darbuotojai tikrai supranta, kad darbdaviai kuria darbo vietas ne tam, kad tiesiog jiems liūdna yra, nes jie nesukūrė tų darbo vietų. Nes vis tik tai yra darbdavio pagrindinis tikslas yra pelnas ir kitaip ir būti negali, na, kaip vardan ko tada. Ir, na, iš tikrųjų ir ta atsakomybė darbdaviui, jinai irgi yra suprantama. Aš manau, kad, na, didžioji dalis darbuotojų, tų atsakingų darbuotojų supranta tą darbdavio atsakomybę, jo labiau, kad mūsų valstybėje mes tikrai turim pakankamai griežtą darbo kodeksą su tam tikromis sąlygomis, kur darbdaviai vis pyksta, kad turime pakankamai, lyg ir išlaisvinom darbo kodekso, ten tam tikras nuostatas, bet vis tiek yra tam tikrų lengvatų šeimoms, pavyzdžiui, ir dažnai girdžiu sakant, kad reikėtų jas apskritai visas naikinti, ir ta iniciatyva nuolat yra vis keliama į diskusijas. Tai, na, iš tikrųjų, kaip surasti tą balansą tarp darbuotojo ir darbdavio interesų, man atrodo, kad yra labai svarbu daug, labai labai daug kalbėtis. Nes, na, šeimoje, kai yra kažkokie nesutarimai ir kai mama su tėčiu pykstasi, tai ką daro tada psichologai? Sodina už stalo arba ant sofutės ir sako, kalbėkitės. Tai šitoje vietoje... Gal reikia kažkokio tarpinį... Aš kodėl mastau, nes iš tikrųjų, kaip suprantu, įstatymai tarsi palankus darbo rinkai yra, lankščiai darbo rinkai. Ar galima būtų kažkaip dar lankstinti? Bet, nu, šiai dienai mes apie tai nešnekam. Apie lankstinimą, tai reiškia, vienintelis yra momentas darbdavio darbuotojo santykiai. Ir va šitoj vietoj kalbėtis būna, kad nu, užsiskersuoja, pavyzdžiui, santykiai, tam tikrą prasme. Vat negali vienas kito pernešti, ir vienas nenori nusileisti, ir kitas. Ir tada nu, toks yra aklygatvis. Bet čia yra labai svarbu savo įsivardinti, apie kokį kalbėjimosi lygmenį mes dabar kalbam. Nes vienaip kalbasi, kai darbuotojas Jonas arba Marytė ateina pas savo darbdavį ir kalbasi apie savo asmeninius interesus. Kitas lygmuo yra, kada profesinės sąjungos trišaliai taryboje kalbasi nacionaliniam kontekste jau apie visą mechanizmą, kaip kas vyksta. Ko mes neturime? Mes neturime tos grandies arba jos labai labai stinga, tai neturime dirbančių šeimų atstovavimo nevyriausybinėme sektoriuje, nes apskritai šeimos yra labai silpnai atstovaujamos Lietuvoje, žiūrint su lyginant su kitomis šalimis. Ir, nu, bet jūs nelaismas kiekvieno darbdavė ir neprivers jo, nu, kad ir kokia būtų didžiulė organizacija. Atstovų darbas yra derėtis ir kalbėtis su abiejim pusėm. Nu, na, iš principo tai yra ta pati mentorystė, ne? Tai šitoje vietoje tikrai labai stinga to tokio visiškai horizontalaus požiūrio, kad būtų stiprios organizacijos, kurios galėtų sutelkti profesinės sąjungos, kaip darbuotojų atstovus, darbdavius, kaip kuriančius pelną, valstybę, kaip bandančius suderinti visus tuos procesus ir mechanizmus. Ir va tos
tos tokios tarsi beveik nešališkos sutelktinės jėgos Lietuvoje mes beveik neturime. Nu, ką, na, prieis prie kokio nors prekybos centro, sakykime, kur ten jaučiasi žmonės, kad jie ten, nu, vat, išnaudojami. Aš nežinau, čia gal jau stereotipas yra, nenorėčiau apie tai, bet ką, su plakatais atsistos ir reikalaus, kad, nu, vat, ten palankstinkit, darbdavį, ar ką? Jeigu nėra jisai, pavyzdžiui, darbdavys asociuotos struktūros narys jokios, jeigu jisai vat, pats savo ponas, reiškia, tai kaip tu jį priversi? Na, apskritai diskursas yra labai sudėtingai keičiamas. Turbūt sunkiausia iš visų sričių, ką tik norime pakeisti, pats diskursas nuostata į darbdavio ir darbuotojo santykius, jinai yra tikrai sunkiausiai keičiama, kaip ir bet kokia kita nuostata. Ir tam reikia daugiausiai laiko, tam reikia daugiausiai diskusijų. Vat 15 metų bandome kelti tas diskusijas. Klausimas, ar ne, čia galėtų būti tokios, reiškia, gėdinimo klausimas, galbūt, arba turėtų būti... Aš nemanau, kad gėdinimo klausimas veikia šitoje srityje, manau, kad kaip tik turi priešingą aspektą ir, na, buvo kažkada iniciatyva daryti tas juodasias lentas darbdavių, kurie ten kažkaip vienai par kitaip pažeidžia darbuotojų teisės. Iš principo tai yra gerai, nes darbuotojas gali, eidamas į darbą, pasičekinti, pasižiūrėti, kaip ten yra, kokia situacija, pas tą darbdavį noriu aš ten dirbti ar ne. Galbūt galėtų būti pakankamai gerai veikia socialinės iniciatyvos apdovanoti darbdavius už tai, kad jie kažką daro, nebausti už tai, ką nedaro, o apdovanoti už tai, ką jie daro. Tik tai truputėlį matyti irgi reikėtų, galima būtų tai koreguoti pagal kitų šalių praktiką. Žodžiu, reikia tokių nuolatinių, pastovių diskusijų. Ir kas svarbiausia, tai mano akimi žiūrint, turėtų būti labai aiškus lyderis toje srityje, kuris tas diskusijas nuolat inicijuoja. Tai reiškia, nėra taip, kad kartą per 3 metus prieš rinkimus susirinko partijos ir pakalbėjo, ką čia mes dabar darysime, o po to beveik nieko nevyksta. Gerai, dėkui, Rasa, padarom trumpą pertrauką, naujausios žinios po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, dirbantį šeimą, kaip jai reikėtų palengvinti sąlygas, suprasti ją, jos emocinę, psichologinę būseną ir kaip padaryti taip, kad visi būtų patenkinti ir darbdaviai ir šeimos, kurios nori daugiau praleisti su artimaisiais laiko, kad ne vien tik tai darbas būtų svarbiausias gyvenimo kriterijus, o ir kiti dalykai, apie tai šiandien šnekamės, aktyvumo mūsų sambūrio atstovė Rasa Žemaitė, Sandra Norvilinė, žmogiškų išteklių vadovė, darbinimo partneris Retyva Lietuva ir Rugilė Trumpytė, įvairovės chartijos vadovė, šiandien čia studijoje. Rugilė, tai gal tada prateskim, iš tikrųjų mes su Rasa prieš pertrauką tokį disputą čia turėjom, o tai kaip tuos darbdavius priversti, kaip juos motyvuoti. Nu, žodžiu, čia gražu žodžiu, užmotyvuoti, priversti arba sukurti galbūt kažkokią tai tokią kultūrą, kuri būtų vertinama, kaip jeigu netaikai lankščių grafikų, tai tu esi kažkoks netoks darbdavys gal ir taip toliau. Nors iš kitos pusės, kad ir darbuotojai nežaistų tą lankstumo kortą, maždaug mums čia visokių kitų darbų, o darbas čia pas ne vietoj. Nu, irgi ir darbdaviui turbūt diskomfortas tam tikrą prasme. Tai vat, ką jūs? Taip, aš mielai gal pasidalinčiau geraisiais keliais pavyzdžiais iš to, vat, ką Rasa sakė apie nuostatų keitimąsi, kaip jos lėtai keičiasi ir kaip iš tikrųjų yra sunku įvesti kažką naujo. Tai Lietuvoje pastebėčiau gal 2 dalykus. Vieną apie vyrų vaidmenį šeimoje ir kad vis daugiau vyrų nori įsitraukti į, pavyzdžiui, vaikų priežiūrą. Bet kai darėme pernai tokį kokybinį tyrimą ir kalbėjome su tėvais, kad vyrai susiduria ir su labai daug streso, kuris yra nulemtas stereotipų darbovietėje arba apskritai visuomenėje. Kai vat, vyras pasako, kad aš norėčiau pasiimti vaiko priežiūros atostogų, išeiti, išgirsta tokių frazių, kurias mums minėjo, kad nu, tai kodėl tavo partnerė negali pasiimti, juk moteris prižiūri vaikus. Ir atrodo, viena frazė, kas čia tokio. Bet iš tikrųjų, kai tu tai girdi ir kai žinai, kad su vyru nesisieja stereotipiškai vaikų priežiūra ir įsitraukimas į šeimos reikalus, vyrams tampa sudėtinga išeiti, nes yra daug streso ir spaudimo to nedaryti. Čia turbūt gal ir klausytojai girdėjo, matė šią savaitę ir praeitą jungtinėje... Mes esame patriarchalinė visuomenė dar. Esame visiškai, kur yra tokia iniciatyva jungtiniai karalystėje Londone, kai prie vyrų skulptūrų kabina nešyklės ir taip bando atkreipti dėmesį, kad vyrai irgi gali. Tai Lietuvoje, sakyčiau, tas irgi kyla. Yra kai kurie darbdaviai, kurie turi konkrečių priemonių, pavyzdžiui,
kompensuoja skirtumą. Jeigu išeina vyras arba moteris vaiko priežiūros atostogų, tai iš sodros gaus nepilną savo darbo atlygį, gaus tam tikrą dalį, didžiąją, bet vis vien. Tai darbdavys kompensuoja tą skirtumą tam, kad nei moteris, nei vyras nejustų, kad išėjo vaiko priežiūros atostogų. Tai kai kurie darbdaviai tą savo nuožiūrą kompensuoja 2 mėnesius, 3 mėnesius, 4 mėnesius ir matom, kad tai prisida, pavyzdžiui, prie vyrų išėjimo, kad jie žino, kad nepraras pajamų, nes Lietuvoje vis dar jų pajamos yra aukštesnės. Tai čia vat yra su nuostatomis vyro atžvilgiu, bet yra kita grupė, tai yra homoseksualios šeimos. Mes kai kalbame, dažniausiai kalbame apie heteroseksualias šeimas, vyras, moteris, ir tai tampa mūsų tokiu norminiu kalbėjimu. Bet iš esmės, kiek yra šeimų, kurios yra homoseksualios ir Lietuvoje nepripažįstamos, nors augina vaikus irgi, tai jos ne tik, kad neturi balansų, jos apskritai nepripažįstamos, kad egzistuoja, ir tada irgi darbdaviai savo iniciatyvą bando tai kompensuoti. Tai, pavyzdžiui, jau yra pradėjo Bitė vat, prieš kelis metus savo iniciatyvą, dabar Vinted, Swedbank ir kiti, kurie tiesiog iš savo lėšų vyrui arba moteriai leidžia išeiti vaiko priežiūros atostogos, jeigu jie gyvena homoseksualioje homoporoje. Tai, o čia turėtų būti tas svarbu, nes koks skirtumas, kokioj tu šeimoje gyveni? Taip, žinoma, koks skirtumas. O koks yra motyvas, jeigu tu homoseksualiai šeimoje gyveni, kad neišleist, pavyzdžiui? Čia yra labai geras klausimas, nes tiesiog Lietuva kaip šalis nepripažįsta. Sako, tu neegzistuoji. Tu šiaip formaliai savo vaikui esi visiškas niekas, tavęs dokumentuose nėra. Čia darbdavys taip sako? Ne, čia valstybė. Ai, čia valstybė? Čia valstybė taip sako. Ir tada atsiranda darbdaviai, kurie savo iniciatyva, savo gerai mes taisysime šitą, eikite vaiko priežiūros atostogų ir tada ne iš valstybės biudžeto, bet jie iš savo tą darbuotoją išleidžia. Tai šitai keisti, čia vat partnerystės įstatymą priimti ir panašiai, bet kad kai kurios šeimos net neturi to balanso, tai vat neturi apskritai tokių pagrindinių apsaugos priemonių, kuriomis jau džiaugiasi vyrai moteris, jeigu jie gyvena vat hetero poroje. Tai man regis šitas nuostas irgi yra labai sunku keisti, nes mes tiesiog paliekame dalį žmonių, šeimų, nu vat kapstykite. O valstybės apskritai, na, dabar kalbant ne tik tai apie homoseksualias šeimas, bet ir sakykime, vis, nu, apie šeimas iš esmės neįskiriant jokių. Valstybės koks nors vaidmuo, aš turiu omeny ne imperatyvų, kad ten įstatymais nustatyt, kad, nu, vat, pavyzdžiui, galima gi nustatyti įstatymų imperatyviai, kad jeigu darbuotojas reikalauja lankstumo, darbdavys privalo duoti lankstumo. Taip neparašysi. Bet koks čia galėtų būti vaidmuo? Šiaip yra taip parašyta. Darbo kodekse yra taip parašyta. Ne, nu, tai jis, tam yra aiškios sąlygos iki kelių metų vaiko amžiaus darbdavys privalo tai sudaryti, jeigu darbuotojas paprašo, išskyrus, aišku, išimtis, kai darbdavys negali to padaryti, ne, kai to darbo tiesiog kitaip neina. Bet aš šitoje vietoje dar labai norėčiau užakcentuoti labai svarbų dalyką, mes labai daug kartų šiandien kalbėjom apie lankstumą, bet labai svarbu yra nepamiršti, kad lankstumas turi ir blogąją savo medalio pusę. Nes COVID-o visa ta situacija užmotyvavo, labai daug tyrimų buvo padaryta, nagrinėjant, kaip suveikia lankščios ir nuotolinės priemonės, darbo rinka, kaip žmonės jaučiasi, kaip darbdaviai jaučiasi. Tai šitoje situacijoje tikrai yra ne vienas tyrimas su pagristais duomenimis, kad vis tik tai tam tikrų momentų, tam tikroje šeimoje lankstumas arba nuotolinis darbas gali padaryti daugiau netgi žalos, negu suteikti naudos, todėl kad didžioji dalis neatlyginti nuo darbo šeimoje vis tik tai jinai lieka, kada žmogus lankščiai arba nuotoliniu dirba, jis dirba iš namų, vadinasi, jis tuo pat metu dirba iš karto tą pačią sekundę 2 etatais, nes iš karto dirba ir darbą, ir tuo pačiu dar prižiūri tą savo artimąją arba vaiką. Ir tada iš principo tyrimai rodo, jog ta moterų neatlyginti nuo darbo našta, jinai išaugo ženkliais kartais, ten nebepasakysiu kiek procentų, bet na tyrimai akivaizdžiai rodo, kad moterų darbo našta, arba šeimos ir darbo darbdaviams, jie sakys, kad nebereikia leisti jūsų nuotolinio. Šeimos ir darbo derinimo situacija ženkliai suprastėja, kai darbdaviai nesusivokia, kad dirbdamas nuotoliniu arba lankščiai žmogus, jis niekur nepameta savo prievolės rūpinti savo artimaisiais. Ir šitoje vietoje valstybinės priemonės priežiūros pagalbos ir slaugimo ten psichologinio konsultavimo ir visų kitų dalykų, jos ypatinga svarba įgyja, todėl kad tos šeimos, kurios dirba lankščiai ir nuotoliniu, jos patiria tą dvigubą sumuštinio kartos efektą, kurį ypatingai suspaudžia visos tos sąlygos, o darbdavys sako, tai žiūrėkit,
jūs darbdavio atstovai dabar sako, jūs labai lankstumą norėjot ir nuotolinio ir visko ten norėjot, tai turite dabar. Tai šitoje vietoje, kaip minėjau, labai svarbus balansas. Patiems pagalvoti apie tą balansą reikėtų, Sandra. Ja. Aš gal pratešiu tą pačią temą, vat apie tą lankstumą darbdavio ir šeimos, ne, ir tą krūvį vienu metu. Bet aš sakyčiau, čiagi turėtų būti susitarimas, jeigu darbdavys sako, tinka 8 valandos darbo nuotolinio, tai mes ir turėkim tą darbą. Jeigu pats šeimos narys, šeima renkasi taip, kad aš tuo metu dar ir šeimos kažkokią dalį prižiūriu ir dirbu, tai tada žinoma, tai yra didžiulis krūvis. Bet aš sakyčiau, aš gal pasiūlymą turėčiau iš savo tos darbinės labiau patirties, kas vyksta su darbuotojais, darbdaviais ir gal valstybės to tokiu įnašu į visą vat tokį procesą. Sakykime, jeigu žiūrėti iš valstybinės pusės, tai čia tikrai galėtų būti didesnė parama jaunom šeimom, kai jos, sakykime, nori grįžti darbo rinką, bet papildomai atsiranda darželio mokesčiai, atsiranda galbūt kažkokios auklės ar slaugės samdymas, nes neįgalus tėveliai yra ir panašiai. Tai gal kalbėčiau čia prisidėjimą vat būtent tokiu būdu prie žmogaus išlaidų, kad grįžimas į darbą jam nebūtų, kaip pasakyti, papildomas lyg ir išlaidų gavimas, ne? Nes tai susiję, žiūrėkit, man reikia dar ir maisto pasiruošti, ne, nusinešti darbą, o galbūt aš ten pirksiu, tai vėl papildomas išlaidos, jeigu aš einu į darbą, tai gražiau apsirengti gal aš turiu ir panašiai, vėl papildomas išlaidos. Tai mano pasiūlymas ir mąstymas būtų susijęs su tuo, kad valstybė galbūt galėtų prisidėti va, prie tų papildomų išlaidų. Darželio mokesčio apmokėjimas, auklės mokesčio apmokėjimas, taip pat vat, sakykim, šitoj situacijoj darbuotojai, kai sako, vat, skundžiamės, ne, sakykim, darbo sąlygomis ir panašiai, nes skustis mum yra lengviau negu girti ir taip toliau, gal valstybė galėtų pateikti programas profesinio mokymo, būtent emocinės stiprybės, pasiūlymų, kažkokių generavimų, mokymų ir panašiai, kad aš galiu ne tik skustis, bet žiūrėkit, aš siūlau, keiskim taip ir taip, ne, va tas pats mąstymas turėtų būti viškutį orientuotas į tokį pasiūlymų teikimą. Gerą kultūrą įmonė, ne, kūrimą, prisidėjimą prie to. Ir tada mes rastumėm daugiau tų, sakykim, sąsajų. Kitas dalykas, galbūt galėtų valstybė remti su papildomu sveikatos draudimu, ne, transporto išlaidų kompensavimui darbą ir panašiai, va, būtent jauno šeimom. Jeigu mes žiūrim iš darbdavio pusės, taip, tai lankstus darbo grafikas yra vienas iš sprendimų, bet kas dar labai svarbu, žmogus atėjęs naujai darbai, tai patiria tą tokį psichologinį, emocinį diskomfortą dėl to, kad ne visos įmonės yra gerai apmokamas, turiu omeny, ne finansinė prasme, bet žinių prasme, ne, naujokas, naujokai įvedimas, darbo draugas ir panašiai, va čia kelia papildomą stresą darbuotojam naujam. Neįgaliųjų traukimas, ne, į darbo pačią rinką. Turėjom konkrečią situaciją. Darbdavys atsisakė darbuotojo, kai sužinojo, kad jis turi neįgalumą, o neįgalumas susijęs buvo su tuo, kad jis neturėjo kojos vieno pirštelio. Bet tiesiog darbdavys sako, ne, mes atsisakom, mes neįgalių nepriimam. Bet yra, tiesiog patys uždaro duris, nu, kai kada, vat, kad turėti tą tinkamą darbuotoją. Ir, sakykime, jeigu dar žiūrėti iš darbdavio tos perspektyvos pritraukti žmonės, tai, nu, taip, didesnis atlyginimas visada duoda tą lojalesnį žmogų ir panašiai, tai čia, vat, sakykime, šitas dar aspektas taip pat yra svarbus. Ir tas didesnis atlyginimas yra problema pačiam žmogui, dėl to, kad jeigu jisai gauna gerą algą, pasiprasideda ten toksai savicenzūra tam tikrai, jisai galvoja, ai, tai čia gaunu taip gerą algą, dabar čia eisiu, dar zysiu dėl tų, reiškia, lankstumų visų, paskui dar atsisakys manęs. Tas yra momentas savicenzūros. Tai yra momentas, sakykime, bet atlyginimo kelimas neturėtų būti vien susijęs su tuo, kad aš, nu, tiesiog dirbu ir aš atėjau į darbą, ne, tai yra karjeros galimybės, atviras pranešimas apie galimybę kilti karjeros laiptais, kaip aš to galiu siekti ir tada yra motivacija, kad žiūrėkit, aš galiu kažko daugiau pasiekti, ne, net jeigu tai priedas yra lankstus mano darbo grafikas, ne, sakykime, ne, bet kaip viena iš galimybių.
Va, o jeigu žiūrint dar iš šeimos pusės ir pačios šeimos motivacijos grįžti į darbo rinką, tai aš sakyčiau, šiuo metinės šeimos asmenis turėtų mažiau skaityti socialiniuose tinkluose skelbiamą informaciją. Nes, kaip ir minėjau, jie labai mėgsta dalinti neigiamom kažkokiom emocijom, ne, vat, sakym, netgi jeigu imam įmonės ir paskaitom apie įmonį ir atsiliepimus, nu ten labai labai daug, ne, vat, sakykim, kas yra blogai, blogai ir blogai. Tai va čia, kur aš sakyčiau, turėtų pas darbuotojas imti drąsą išbandyti pats darbuotis ir dirbti ir kažkam netinka tas darbas, o kažkam labai puikos, svajonės išsipildymas. Nes visokių būna komentarų ir blogų ir gerų visą laiką apie visus. Taip, bet jų blogų visą laiką būna daugiau negu gerų. Va čia va yra tas toksai kabliukas, kur turi būti drąsus patys išbandyti ir kai aš išbandžiau, tvarko, man netiko, o galbūt kaip tik tiko. Tai va čia išspręstumėm tą, kaip pasakyti, problemą ir šeimų įvedimą į darbą ir valstybės prisidėjimą prie šito vat, visos sistemos ir pačio darbuotojo motyvavimo. Rugilė. Man reikės, drąsa tikrai yra svarbu, bet tuo pačiu metu man reikės, nereikėtų atsakomybės permesti darbuotojui arba tikėtis iš jo, nes galios santykiai yra labai skirtingi ir žmonės tikrai nesijaučia galintis prašyti kartais netgi to, kas jiems priklauso, labai tai nulemia ir darbo aplinka. Tai vis vien iniciatyva ir atsakomybė yra iš darbdavio pusės, kaip iš galingesnės, pavadinkime, vieno žmogaus atžvilgiu. Tuo pačiu, ką mes, pavyzdžiui, matome, kad papildant, kad labai trūksta valstybės paslaugų moteris, kurias ima 2 metus vaiko priežiūros atostogų, kai mes jų klausėm, kodėl jūs pasirinkote būtent 2, tai dažniausiai dėl to, kad infrastruktūra šiuo metu, kurią suteikia valstybė, jinai nėra pakankama tau sugrįžti. O gali iš į privatų, tarkim, leisti darželį, bet tai kainuoja ir tik tai nedaug šeimų gali sau suteikti šitokią privilegiją, pavadinkim. Ir tada norėčiau prisiminti Vokietijos pavyzdį, kai buvo suprasta, kad moteris, kurios ginasi disertaciją, ir jeigu susilaukia vaikų, jos nebeapsigina šitos disertacijos. Jeigu vyrai ginasi disertaciją, susilaukia vaikų, jie apsigina disertaciją. Ir dabar, vat, ką Rasa kalbėjo, yra iniciatyvų kompensuoti darželio išlaidas, kompensuoti namų tvarkybos išlaidas, kompensuoti kitas išlaidas, kad moteris galėtų pabaigti disertaciją arba tęsti savo darbus. Tai tada, kai valstybė to nepadaro, atsiranda kiti fondai, bet aišku geriau, kad valstybė imtų šitai savo. Aspektai yra įvairūs, kurie taip pat signalizuoja apie tai, kad yra problemų darbo rinkoje. Gerai, tai Rasa, jau mes šiandien prie pabaigos apibendrinant visą šitą diskusiją, iš tikrųjų, apie ką čia dar reikia pagalvoti? Na, aš galvoju, kad kiekvienas iš mūsų, kai renkamės, kaip dalinsimės tą neatlygintiną darbą namuose, visų pirma, turėtume pagalvoti, kas mums, man asmeniškai yra svarbiausia. Ar mano laiminga žmona arba vyras, ar mano laimingas darbdavys. Ir tas klausimas, jisai iš tikrųjų, aš bandžiau ne kartą tai ant savęs patikrinti. Jis iš pradžių labai jokingai praskamba, bet kai tu atsisėdi ir rimtai pradedi svarstyti ir dar jeigu pradedi dėliotis argumentus, tai iš tiesų jisai tas jokingas klausimas pasidaro labai svarbiu ir tikrai turinčiu tikrai gerą sprendimo priėmimo, nu, tokius gerus argumentus atskleidžia. Kitas dalykas, kad galvojant apie šitą klausimą, labai svarbu turėti mintyje, kad šeimos interesų aukojimas nekompensuoja nėra kompensuojamas karjera. Šiais laikais tai jau nebeveikia. Jeigu anksčiau buvo kaip ir paprasta nuspręsti, kad kažkas vienas nedirbo, kažkas vienas eina į darbą ir to vieno žmogaus lėšų arba jėgų ūkyje užtenka tam, kad visi kiti būtų pamaitinti, tai dabar mes gyvename laikais, kai reikia 2 dirbančių žmonių ir dažnai net tų 2 dirbančių pajamų nepakanka tam, kad užtikrinti visų šeimos narių poreikius. Ir tuomet galvojame, gerai, tai jeigu mes kažkuris iš mūsų aukosime gabalą savo karjeros, tam tikrą į pakankamą ilgą laiką ir svarbu yra, kad nebūtinai tik tai metus arba 2, kol yra leliukas, nes vaikai yra iki 18 metų ir ilgiau. Tada atitinkamai galima remtis faktais. Karjera to nekompensuos, todėl kad moteris kaip sustoja, taip ir sustoja dėl to, kad jos pasirenka būti namuose, arba netgi tie vyrai, kurie
priima tą retą sprendimą likti namuose ir, pavyzdžiui, slaugyti tėvus, jie irgi užstringa tame etape ir tada paskui karjera tikrai ženkliai arba sulėtėja, arba visai sustoja. Tai šitoje vietoje priimant sprendimą, kas svarbiau, labai ypatingai svarbu galvoti apie savo asmeninius ir savo šeimos poreikius. Būtinai, apie tai reikia pagalvoti, tai tiek šiandien laidoje, aišku, daug dar momentų galima apsvarstyti, bet baigėsi laikas, dėkui mūsų pašnekovėms, Rasai Žemaitei, Sandrai Norvilinei ir Rugilei Trumpytei, dėkui tiems, kas klausyti, buvo Atviras pokalbis, iki kitų kartų. Atviras pokalbis.